nepaisant visų aplinkybių, nesusikalbėjimų, ten, biurokratinių dalykų, vat, jūsų nuomonė grinai, vat, kaip politikės, kaip žmogaus, kaip Seimo pirmininkės, ar yra solidu tarptautinėme renginyje ištraukti tas lietuviškus nešvarius marškinius? Nieko čia nešvaraus nebuvo, tai čia ne Lietuvos žmonių problema, kad kai kas negali perlipti per savo aroganciją ir tinkamai įvykdyti valstybės vadovo pareigų. Tai čia to žmogaus problemą skaitau, nes mes aukščiausi valdžios vadovai turi atlikti savo tiesioginę pareigą. Tai vienas momentas, kitas dalykas, tikrai čia nėra išskirtinis kažkoks atvejis, čia nėra kažkas tai pasakyta ypatingo. Kaip ir minėjau, projektus užsienio valstybės turėjo ir anksčiau, jos planavo savo vizitus, savo pasisakymus, jie viską tai žinojo. Ir tai nėra pirmas atvejis užsienio istorijoje, kad taip įvyktų. Ir tikrai man teko bendrauti ir turėti vakarienę tą pačią dieną su svečiais. Tikrai praėjo labai dalykinėje atmosferoje, buvo labai gera nuotaika, visi svečiai atvyko į mano kviestą vakarienę. Ir niekas nesureikšmino šio atvejo, bet kiek žinau, domėjosi kai kurie svečiai lankydamėsi prezidentūroje. Tai jie man sakė. Beje, ponia Loreta, o kokie jūsų santykiai apskritai dabar su prezidentė yra? Ar apskritai tokie santykiai yra? Lietuvos Respublikos konstitucijoje labai yra aiškiai parašyta, kaip turi bendrauti vadovai, kokios yra atsakomybės ribos ir kokie yra, turi būti valstybėje sprendžiamų klausimų, tarpusavio bendradarbiavimo klausimai. Tai labai džiaugiuosi, kad su vyriausybės vadovu, aš kaip parlamento vadovu dirbu taip, kaip parašyta mūsų konstitucijoje, kaip parašyta kituose įstatymuose. Ir pagaliau, kaip turi dirbti vadovai aukščiausio lygmenio, keisdamiesi informaciją bet kada, net jeigu ir žinom, kad ateina informacija ir nakties metu, mes galime, aš galiu su premjeru pasiskambinti, pasiklausti, jeigu reikia vienos ar kitos informacijos. Tai taip ir turi būti. O kada paskutinį kartą kalbėjote su prezidente? Jūs jos paklauskite. O jūsų klausiu. Tegu tai išlieka kol kas paslaptyje.